Si quieres recibir las velas, y yo que controlo. Gas. La patinca, digamos. El Kickles. Blackle. The longest level in the world. You can't bear it. I can't. Killer clown. Blah, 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 blah. Some complex. Some speed run to me.
Human world, human world. This can be the bad, blah, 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 blah. Let's go. Viskas, aš ten rūkų ciklus. Galiu jais ten ciklus lygiai šitą. Aš visu puolį tokią ir mirsiu. Sveikia vaistą. 96% Man. Bet šitas. Vėl. Ir miriau. Nes taip aš apsidžiūgiau. Aš taip apsidžiūgiau. Ir miriau. Ir aš miriau. Toks plus. Niekada nesinervim, kad be tau labiau nesiteks. Tai jo aš nebesinervysiu. Ir pažiūrėsim, kai man įsteks. Žep, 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 žep. Ir taip sunku nugalėti štalį. Taip sunku nugalėti štą šūrį. Mm.
Aš jau įveikiu šitą lygį. Taip, aš įveikiu. Aš jau įveikiu. Aš jau įveikiu šitą lygį. Taip, tu ne. Aš jau įveikiu šitą lygį. Ha ha ha!